Labas visiems, esu Virginijus Krasnickas, Evgenijus Šernys, administratorius čia Lietuvoje. Esu atsakingas už visą jo veiklą čia. Projektai, knygos, mokymai, viskas, viskas, ką matot, ką išgirstat iš Evgenijos, aš esu už to. Ir štai prieš keletą dienų kartu su komandos narėm mes tiesiog bendravom, žiūrėjom, aptarinėjom, kaip mums sekasi, kur judam, ką darom. Ir kažkaip iš kalbos mums iškilo tokie priežastys, kodėl, kas atsitinka, kokios yra dažniausios priežastys, kurios trukdo jums. Tai yra tie, kas stebi Evgenijų, tie, kas žiūri, tie, kas klauso, ateiti iš mokyklą, ar į verslo ABC, ar įsigyti knygą, ar įsigyti kažkokius kitus mokymus. Ir peržvelgia mūsų pokalbius, prisiminę, ką kalbam, peržvelgia visus laiškus, išskiriam keturias priežastys, kurios trukdo žmonėms pasinaudoti tą galimybę, pasinaudoti nuolaidomis, pasinaudoti akcijomis, pasinaudoti išsimokėjimais ir ateiti į pačius mokymus. Ir štai šiandien pagavau Evgenijų ir tiesiog priėmė prie sienos, kad Evgenijų būtinai mums reikia, kad tu atsakytum iš tus klausimus. Ir džiaugiuosi, kad Evgenijus tikrai pasakė, kad apsidžiaugė, nes gavo priežastį, rado priežastį, rado galimybę dar kažką padaryti dėl jūsų, tai parodyti, kad yra sprendimas net būtent toms keturioms problemoms, kurias mes šiandien aptarsim, jis kiekvieną iš jų pasiūlys jums sprendimą. Ir tik nuo jūsų pačių priklausys, ar žengsit tą žingsnį. Evgenijau? Labas, kaip aš matausi, kaip girdžiuosi, gerai, tai čia internetas neaišku koks, bet aš čia. Taip. Na, važiuojam, mes aš paimsiu šiandien vieną klausimą, kokią nors gerai, kitus kitą kartą. Taip, kitus eigoje tiesiog, kitus eigoje atsiusiu. Tvarkoj, tai pirmas klausimas, žiūriu visus jūsų video, saviugdos naudą suprantu, bet man svarbiau dabar sukurti savo verslą, investuoti į mokymus neverta, kol nieko nesusikūriau. Kai jau turėsiu verslą, atsiras klausimai, tada reikės kursų. Kol kas turiu tikslą ir investuoju į jį. Žinot, at būtent dėl to aš sukūriau tą, ką sukūriau. Nėra kitos priežasties. Jeigu jūs mane pažįstat ilgai ir masėbėt mano video, jūs suprantate, kad aš nedariau tai dėl pinigų. Aš nedariau, kad dėl to, kad tai yra gera galimybė užsidirbti. Patikėkit, verslui yra daug geresnių galimybių, negu pardavinėti mokymus. Daug geresnių, populiaresnių. Bet kokių produktų yra geriau negu mokymus. Bet man tai didžiulė džiaugsma vertė neša būtent tai, kad aš padedu žmonėms nesugriauti savo gyvenimus. Čia toks, o jūs čia taip specialiai atrinkote tokį pirmą, nes čia, nu, čia bomba, jeigu dar kiti tokie, tai aš nesivaizduoju. Čia, žinot, būtent va tai, ką jūs dabar darote, tai yra didžiausia gyvenimo klaida, kokią gali padaryti žmogus. Nes jūs atsakote ne tik tai už verslą, jūs atsakote už savo gyvenimą, už savo šeimos gyvenimą, už savo ten tėvų, giminių, taip toliau, nes jeigu jūs klestėsit, visiems bus gerai. Aš patriotiškai neįsiu, čia neviniuosiu Lietuvą, bus šeima jūsų gerai, bet jeigu jums nepasiseks, kiek iškils problemų, kiek iškils abejonių, kiek iškils galimybių, kad jūs nekartosite to ir susikyti savo realizacijos vystimuose. O kodėl tik tai? Todėl, kad jūs neįsiaiškint algoritmus, schemas, hierarchiją, kaip daryti. O dabar versas ABC. O prisimink, pas mus yra mokinys vienas. Nesakysiu jisai. Jis sako, aš noriu daryti sporto klubą. Aš čia daviau patarimų, jis tos padarė ir suprato, kad jis nenori daryti. Tai yra nesam, ir jis daro dabar unikalų Lietuvoje startupą. Tai yra startuolį, kurie nėra. Jūs sužinosite apie tai. Ir jis kiekvieną dieną džiaugiasi, jis kiekvieną daro, jis bendrauja su pusė Lietuvos, jis ten krausia į Vilnių. Tai yra wow. Kitas mokinys, nu, negaliu, nes nedavė leidimo minėti vardu, turi irgi puikų verslą, gerą šeimą. Jis sako, tą verslą reikia vystyti, bet jisai pabendravęs supratęs, kad jis jau kitam lygmenį ir galvoja, kodėl mane taip nemotyvavo tai, ką aš darau. Ir jis dabar surado kitas nišas, kur kaifuoja, važinėja po Lietuvą, pasirašinėja sutartis. Kodėl? Nes aš esu ten praėjęs tą kelią, aš žinau, kas ten yra. Aš žinau, kur jums eiti. Bet dabar aš kai išgirdau laiške, kad nereikia, aš noriu patirti visas klaidas, noriu susitrenk savo galvą 500 kartų, nukentyti, paskui sakyti, o jo reikėjo mokintis. Ar jūs norite to? Aš noriu tą padėti. Mano darbas toksai. Padėti to išvengti. Nuvesti jūs. Ne nemokamai. Bet jūs sutaupysite daugybę pinigų. Daugybę pinigų.
mano patarimai taupo įmonėm, žmonėm daugybę pinigų, laiko. Įsivaizduokite, kad jūs dabar važiuojate savo verslu kažkur tai, nuvažiuojate kažkur tai, 100 km. Ir dabar, kad jums koreguoti, reikės grįžti ir vėl važiuoti. Ar jūs norit po kažkurio laiko pradėti vėl nuo nulio? Abejoju. Netikiu, kad jūs toksai žmogus. Todėl čia net nekyla abejonių. Jūs ateinat, mokinatės, gaunat žinias. Aš atsakau visus klausimus, kur nereikia ieškoti, nereikia kaifuoti, reikia jums rezultato. Jums reikia rezultato, ne proceso. Ypatingai versle, nors čia visur reikia irgi taip pat rezultato, reikia visur. Seksi orgazmų, restorane pasisotinti, nu ir taip toliau, taip toliau. Todėl nereikia apgaudinėti, kad procesas smagu. Mes norime rezultato. Todėl, Virginijau, aš neturiu ką pasakyti. Taip, tik sekate žingsnis. Pažmogu, žinau. Čia nėra ką kalbėti. Nėra ką kalbėti. Išanalizuojat, paskambinkit, palik Virginijo landing page'ą. Jeigu visi kas pamato, palikit savo telefoną. Jums pasuks. Atsakys visus klausimus. Įsigykit. Yra, mes padarėm viską. Galima mokėti dalimis. Galima gauti iš ankstinės kainos. Tokią garantiją, kad yra pigiausia. Galit pasiimti ten tą kreditą, kokią ten tą sumą dėvė, ten keletą šimtų tų eurų, ten tokią galite pasiimti, saikingai. Aišku, vartokite kreditus, aš taip vadinu visada, saikingai vartoti, nes jie labai greit susivartoja. Klausimas, ar jūs eisite ar darysite tai dėl savęs, dėl savo šeimos, dėl savo gerovės? Aš tikrų klausimas. Aš be mokymų, aš be žinių nepradėsiu, ne vieno žingsnio nedarysiu. Aš nenoriu klaidų, aš nenoriu grūti. Aš neįsiaiškinęs, nepaėmė žmogaus, kuris ten nuėjęs. Nepasakau, o realiai aš nepradėsiu, nedarysiu jokių žingsnių. Ta pati rekomenduoju ir jums. Todėl pasimatysime šito atveju verslas ABC. Ką, Virginijau, lėkiu. Ačiū. Antrą klausimą atsakysim kitam video. Gerai, viskas. Iki. Ačiū.